Labas, malonu visus jūs matyti, malonu visus jūs girdėti, bent jau jums tikiuosi malonu mane girdėti. Blemba, kaip čia pastum, kad jūsų ausis, akis, noriu pasakyti, kad jūsų ausis nesprogtų. O, va taip gerai. Fū, palaukit, gero pokalbio mes nepraeidam niekada be pirmo gurkšnio kavos. O, dabar galim kalbėti. Nu ką, klausykit, dar vienas toksai ekstra įjungimas, ekstra news, kaip mes galim matyti per teliką. Kodėl? Kokio velnio aš čia darau jūsų ekranuose, arba jūsų ausinėse, arba jūsų mobiliuose telefonuose, nežinau. Šiandien yra penktadienis, aš labai tikiuosi, kad šis turbūt pasirodys vis dėlto penktadienį, galbūt šeštadienį. Žiūrėkit. Taip, jau man trečias video per savaitę. Pirmadienis, kai visą pas mus podcastas su Kestučiu, jį šiek tiek aptarsim vėliau, po to ketvirtadienį pasirodė dar vienas podcastas su Agota Jakutytė, beje rekomenduoju pasižiūrėti, bet tai irgi aptarsim, šiandien penktadienis, darau dar vieną Zielsų ir šią savaitę dėl kelių priežasčių, tai priežastis numeris vienas, žinokit, šeštadienį aš visą dieną būsiu mokymuose, aš nuėjau mokytis, įstojau online'u ir gyvai viskas vyks, sakykime, bus iš tikrųjų viskas transliuojama iš užsienio, bet susirinka žmonės tam tikrą vietą ir žiūri visą transliaciją ir tarpusavyje bendrauja. Tai visą dieną būsiu e-komercijos mokymuose. Tai šeštadienį jau negalėsiu įrašyti nieko. Ir beje, aš nustebau, žinokit, nuo 10 ryto iki 8 valandos vakaro ir sako, netgi kai kada užsitėse mokslą, tai blemba, visą dieną būsiu kažkokiam kosmose. O dar kitas sekantis kosmosas, tai pas mus vyks patį sekmadienį, tai Life Academy workshopas pas mus, tai irgi negalėsiu rašinėti, nes drebinsim Litexpo rūmus ir visą savaitę realiai sėdžiu užsivertęs tokiais mikromanagementu, mikrovaldybą tokia, visus savanorius sužiūrėti, prezentacijas, su lektoriais susikontaktuoti, pasižiūrėti kas, kaip, kada, kur, nu, blemba, yra iš tikrųjų ką veikti. Tai va, nenorėjau jūsų palikti be Zielsų ir šią savaitę. Prižadėjau jums, plus žinau, kad ir klausot, ir žiūrit, ir kad mes turim tikslą su jumis, 100 000, man žinokit, kiekvieną dieną šitas tikslas prieš akis, tai tam reikia daryti daugiau ir daugiau medžiagos, ir stengiuosi daryti tą kokybišką medžiagą, kaip ir sakiau, nenoriu, jaučiu, kad esu išsekęs, nedarau. Taip, žiūrėkit, ką mes šiandien su jumis turim aptarti? Mes šiandien turim aptarti, aš manau, kad keletą tokių įdomių dalykų. Beje, keletą savaičių mes su jumis nebendravom viena tokia labai įdomi tema, tai mes su jumis nebendravom knygų tema. Tai kelios naujienos. Visų pirma, ką esu perskaitęs? Per pastarąsias, nu dabar jau sakykim, 3 savaitės, aš esu perskaitęs, brūkšnelis perklausęs, jūs žinote, aš klausau knygų, tai to aš jums pasakysiu. Visų pirma, tai 50 lifehackų įtakingų žmonių. Steveno Pirso knyga patiko, labai patiko, rekomenduočiau kiekvienam paklausyti arba pasiskaityti, beje, draugai, nežinau, ar yra išversta į lietuvių kalbą ši knyga. Bet 50, žinokit, tokių punktų, kai kurie punktai be abejo, 100 kartų girdėti, bet ten šiek tiek galbūt iš kitos pusės yra pasakojama ir kai kuriais pavyzdžiais galbūt, blemba, taigi galima netgi taip daryti, galima netgi taip, sakykime, viską traktuoti, įsivaizduoti ir implementuoti. Tai va, šita knyga nebloga, rekomenduočiau. Po to, kurią aš dar tuoj greitai... Viktorą Pelevina pradėjau klausytis ir įvyko įdomus atvejai. Žiūrėkit, tie iš jūsų, turbūt daugelis iš jūsų, nu, kadangi šio įrašo klausosi mažai žmonių ir žiūri jį, labai mažai žmonių ten iki 5 000, kai kada ten maksimum iki 10 000. Tai turbūt nei vienas iš jūsų, beje komentaruose parašykit, nesat girdėję apie tokį autorių kaip Viktor Pelevin. Visų pirma, tai jo knygos nėra išverstos į lietuvių kalbą, bent jau kiek aš žinau. Visų antra, tai yra labiau nišinis autorius, apie kurį labai mažai kas žino, bet žinot, kaip yra sakoma underground'e, daugelis kalbasi, šnabždosi, sako, blemba, Viktoras Pelevinas yra geras autorius, būtinai jo klausykit ir skaitykit. Apie Viktorą pirmą kartą aš esu išgirdęs, man atrodo, yra toksai kanalas Big Money, ukrainietis verslininkas, kurio kapitalizacija virš 300 milijonų, fainas bičas, neįtikėtinus interviu daro apie verslo tematiką. Ir jisai pasakojo, kad jisai šiaip didelis knygų mėgėjas ir jisai sako, kad Viktoras Pelevinas yra fainas. Po to žiūrėjau jo intervą su kitu žmogum, ta sako, jo, Viktor Pelevin, čia va, tokia ir tokia asmenybė, labai faina, beje yra tam tikros paslaptis aplink šią asmenybę. Draugai, jūsų sveikata. Yra sakoma, kad netgi tokio žmogaus neegzistuoja. Dabar, Viktor Pelevin, tai netgi ne slapyvardis, o
Palauk, kaip jie sakė, niekas nėra matęs šito žmogaus, tas nuotraukos, kurias mes galim pamatyti Wikipedia ar šiaip internete, ne va šio autorius, tai yra bullshit, tai yra nesąmonė, tai yra feikas, tai yra tokia netgi teorija arba toks mitas, kad šio žmogaus tipo neegzistuoja, labai keista, kas gali rašyti šitas knygas, kažkas sako, kad tai netgi tam tikra korporacija rašo šias knygas, tai vat apimta mitais visa asmenybė. Ir po to apie Viktorą Pileviną pirmą kartą iš lietuvių lūpų aš išgirdau iš Dainiaus Jakučionio. Tikiuosi, žiūrėjot podcastą. Beje, Dainius pas mūsų sekmadienį bus Life Academy workshop'e, jisai turės visą paskaitą, virš valandos pasakos vien tik tai apie baimės ir kaip jas pogalais nugalėt. Tai jisai sako, Viktor Pilevin. Sakau, o, čia įdomu, mes šiek tiek padiskutavom, bet aš tada tik esu, buvau tik tai girdėjęs apie Viktorą, aš nesu skaitęs arba klausęs nei vienos jo knygos. Ir tuo paskatintas, mano autoritetas yra tas Big Money kanalo autorius, tai yra Jevgenij Černiak, man savotiškas autoritetas yra Dainius Jakučionis, ypač kaip gydytojas, psichoterapeutas, tikrai autoritetas jis man yra, nors kaip žmogus, jisai man labai mažai pažįstamas, mes labai mažai pažįstami, tikiuosi, kad ne tai, kad pagerinsim, bet pažinsim vienas kitą daugiau, būtent tokių visokiausių video dėka, seminarų dėka, workshopų ir taip toliau. Galvoju, ok, reikia reiškia paklausyti, apie ką ten žmonės kalba, kodėl toks įdomus yra šis autorius. Jok, ir aš, žinokit, atsiverčiu, atsidarau savo programėlę, aplikaciją, įvedu Viktor Pilevin ir man, žinokit, išmeta... Nu, tokius keistus pavadinimus, kur aš galvoju, pala, vien tik iš pavadinimo sakyčiau, op, jau įdomu. Kelis pasakysiu jums kelis knygų, jo knygų pavadinimus. Kaip čia jums I fuck 10, bet rašosi ne per F, o ar per A, per PH. I mažoji kaip iPhone'as, I mažoji, P didžioji, phuk, I fuck 10. Apie ką knygą, nežinau, šitos neklausiau. Mafusailio lempa. Kita knyga, Spi. Tai reiškia, miegok. Po to knyga, kurią aš klausiau, T vadinasi, tiesiog T, mažoji T raidė ir viskas. Po to Generation P, po to Batman Apollo, sekanti knyga, SNUFF, SNUF, kurią dabar klausau, Omon Ra. Nu ir žinokit, labai keistų pavadinimų pas jį yra knygų. Tai nusprendžiau, kad tas bičas rekomendavo būtent tą knygą T, aš ją atsisiunčiau, nu, programėlį, download galima daryti, arba jeigu turit interneto įvalės, tai klausykit ir taip. Ir aš pradėjau ją klausyti. Ir žinokit, kiek kartų tenais buvo lūžiai, tai vadinami. Atrodo, knyga yra apie vieną, klausai po gero pusvalandžio pala, čiūčiūt pasikeitė, dar klausai, ok, dabar iš kito kampo pasakojimo mums. Praeina kažkiek laiko, op, žiūri, kad vėl pasikeitė. Ir ten viskas taip praeitėliojasi, afigenai. Labai, labai smagiai susiklausė šitą knygą. Vėlgi, šiek tiek buvau nusivylęs finalu. Man finalas nelabai patiko pati pabaiga. Tikėjausi kažko daugiau, tikėjausi tokio twisto turbūt, tai yra tokių, vėlgi, tokio pasikeitimo ir aš labai, man labai patinka tokios pabaigos filmų, serialų, knygų, beje knygose dar to nesu matęs arba skaitęs dėl to, kad labai mažai grožinės literatūros knygoje su perskaitęs. Bet filmus ir serialuose labai mėgstu, kada yra atvira pabaiga, tai reiškia, kai tau nepasako, kuo viskas pasibaigė, o tau užmeta tokį jauką ir tu gaudai jį ar ne ir nesupranti, kuo iš tikrųjų viskas galėjo pasibaigti ir pasibaigė. Tai žinokit, labai tikėjausi, kad ir čia tai bus, bet bent jau aš kaip supratau pabaigą, tai ten yra ne atviras finalas, o kaip čia pasakyti, uždaras finalas, tai reiškia, viskas buvo sudėta, visi taškai ant jį buvo sudėti. Pati knyga apie ką pasakoja, kad neprispoilerint jums, pati knyga pasakoja apie tai, kaip vienas grafas T, jo vardas T, važiuoja į tam tikrą vietą ir nesupranta kodėl. Ir po to jį bando nužudyti, nieko ypatingo atrodo neskama. Po to jisai neva supranta, kad jis yra tiesiog vieno autoriaus personažas, knygos personažas. Po to gaunasi, kad nu ne visai taip. Ir kelis kartus vat, viskas taip pasibaigė ir galų gale koks finalas, aš jums nepasakysiu, rekomenduočiau jį paklausyti arba paskaityti šią knygą. Į anglų kalbą aš manau, kad tikrai išversta šitą knygą, nors užsiknysit turbūt ieškot, bent jau mūsų lentynose, tai tikrai, jeigu esat ir gyvenat užsienyje kažkur, Londonas, Norvegija, tai galbūt ir surasit anglų kalbą šią knygą. Jeigu suprantat rusų kalbą, draugai, žinokit, rekomenduočiau pasiklausyti. Pasiklausyti arba pasiskaityti šią knygą, vėlgi su įsigijimu, galbūt bus problemų, žinau, kad pas mūsų Vilniuje yra knygynas Homo sapiens, berods jisai vadinasi, rusų kalbos knygynas.
Nėra pats didžiausias, bet žinokit, nemažai tenais yra knygų, surasit. Ir šiaip, žinokit, draugai, aš nežinau kodėl, bet pastaruoju metu aš sutinku vis daugiau ir daugiau jaunų žmonių, nuo jaunų aš laikau iki, okay, ne iki, bet 30 mečiai man irgi yra jauni žmonės, kurie nekalba rusiškai ir nesupranta rusiškai. Blemba, labai nefaina, nes jūs neįsivaizduot, kiek informacijos jūs prarandat. Anglų kalbą mokėti yra tikrai privalumas ir netgi būtinybė 2019 metais. Rusų kalbą mokėti, aš manau, kad tai yra irgi didelė, didelė būtinybė ir tai yra aфиgenas privalumas. Daug informacijos, daug geros informacijos, daug geros literatūros, daug gerų video, ypač YouTube. Ypač jeigu jūs mėgsta tobulėt, tai YouTube'as jums, žinokit, atvertų visiškai naujas duris, būtent rusų kalba. Ar dabar, jeigu jums yra 30 plus metų, arba ten 25 plus metų, ar dabar vertėtų mokytis rusų kalbos? Aš pasakyčiau jums taip, jeigu jūs planuojat likti visą gyvenimą arba bent jau gerą dešimtmetį Lietuvoje, aš jums sakyčiau turbūt, blemba, pradėkit mokytis rusų kalbos. Lietuvoje tikrai pravers ir susišnekėt galėsit Vilniuje ir kitose miesteliuose galbūt rusų kalba ir be abejo informacijos. Informacijos liūnas, rusų kalba yra, wow, daug, daug, daug visko. Plus, sutiksit ar ne, nežinau, galit komentaruose parašyti, bet mano manimo, rusai, ukrainiečiai, baltarusiai, jie turi labai panašų mentalitetą į mūsų. Tai reiškia, jeigu jie pasakoja kažką apie verslą, tai žinokit, tai bus žymiai priimtiniau mums, ypač jeigu mes kalbame apie e-komerciją, negu mes išgirstume informaciją iš JAV, pavyzdžiui. Nes nu, ten kitos platformos, kitas mentalitetas žmonių, visiškai kitaip žmonės leidžia pinigus. Ir aš esu mokęsis šiek tiek verslo, ypač e-komercijos JAV, ir dabar specialiai pasirinkau Rusiją, dėl to, kad tenais moko labiau prižemintų dalykų, kuriuos galima panaudoti jau dabar. Tai mano manimu, postsovietinis visas tas, visa ta teritorija, iki šiol mes esam labai labai panašus, neturiu jokių pretenzijų, nei rusam, nei baltarusam, nei lietuviam, nei dar kažką man nusispėjau. Aš žiūriu kaip į žmonės, aš nežiūriu jokios politikos. Tai man artima yra rusų kalba, man tai yra gimtoji kalba be abejo. Dėl įvairiausių priežasčių informacijos tenais yra labai daug. Tai rekomenduočiau jums pamažu, pamažu, kaip ir anglų kalbą turbūt mokytis, žiūrėti kažkokį tai vieną kitą serialą galbūt su rusų vertimu, po to pradėti galbūt žiūrėti YouTube'o paprastesnius kažkokius tai video. Galų gale, jeigu persitant literatūros, nors aš įsivaizduoju, kad jeigu jūs pirmą kartą matot kirilicą ir pamatot 33 raidės, galvojat, wow, čia tos raidės, kurių aš beveik nesu niekada gyvenime matęs. Tai tas pats, kaip man turbūt pasižiūrėti į žydų kalbą, ne? Arba į graikų kalbą, arba į arabų kalbą, kur čia raidės, aš net nesuprantu, kas tai. Tai turbūt ir jums tas pas bus. Nelengva kalba, tikrai sudėtinga kalba, daug raidžių, daug žodžių, daug prasmių. Vienas žodis gali turėti daug, daug prasmių labai, daug perkeltinių prasmių, bet žinokit, turtinga kalba, man jinai labai patinka. Plus, vienas didžiausių turbūt privalumų, tai būtų tai, kad šią kalbą nešioja šimtai tūkstančių milijonų. Visų pirma, rusų, man atrodo, apie 106 milijonų, ukrainiečių apie 40 milijonų, baltarusių tenais kažkiek yra, mūsų Lietuvoje kažkiek žmonių kalba rusiškai. Žinokit, daug, daug kalbos nešiotojų yra. Tai reiškia, kad kalba yra paklausi, informacijos šita kalba vis daugėja ir daugėja ir daugėja. Aišku, nelyginant su anglų kalba, kur daugiau negu jardas žmonių kalba anglų kalba, bet rusų dėl informacijos kiekio rekomenduočiau. Tai va, šią knygą perklausiau Viktoro Pelevino, tai vadinasi. Labai patiko, užsikabinau, wow, yes. Po to galvoju, okei, okay, aš tada pamėginsiu vieną tokią knygą klausyti, vieną kitokią. Ir tada pasirinkau tą knygą apie įtakingų žmonių 50 lifehackų nuo įtakingų žmonių. Perklausiau irgi, kaip ir minėjau, labai faina knyga ir po to galvojau, okei, okay, dabar atėjo laikas vėlgi grožinė literatūra, aš negalvodamas, bam, Viktorą Pelevino galvoju snuff. Gan populiarus pavadinimas, pagal Google žiūrėjau, išvydžiau samai populiarnai knygai Viktorą Pelevino, biruotas taip, rusiškai užrašiau ir man snuff, man atrodo pirmoje arba antroje vietoje. Bam, įsijungiu. Praklausiau beveik 3 valandas, žinokit, ir vienintelį, turbūt vienintelį kartą, kiek aš pamenu, nustojau po 3 valandų klausyti knygos. Vis laukiau, kada užkabins, vis laukiau, kada atsiras kažkas įdomaus, ir žinokit, nieko įdomaus aš čia nesuradau ir nesupratau, kodėl jie taip giria. Galbūt duosiu dar pusvalandį, maksimum valandą, jei galimybė pagroti mano ausise, tai jeigu neužkabins, tai žinokit, skipinsiu, tai reiškia, pradėsiu kitą knygą klausytis.
Tai va, Viktor Pilevin ir štai tokios knygos. Kalbant apie knygas, tai iš karto norėčiau turbūt pasakyti, kokiai knygai šią savaitę pas mus akcija. Šiai savaitėje akcija yra dar kartą mes padarėm Steve'o Jobso biografijai, apie kurią aš pasakojau vasarą, tai draugai nesikartosiu. Tik pasakysiu vieną, kad praeitais metais perklausiau virš 30 knygų, tai ši knyga top 1, top 2, top 3 tai tikrai įeina į mano geriausių klausytų knygų visų laikų, nu ir aišku ir praeitų metų. Labai faina knyga, tai nuorodą palieku kaip visada. Su kodu Zizas, vietoj, man atrodo, beveik 15 eurų, ši knyga kainuos jums tik tai 4,99. Na ir dar kartą, kalbant dar apie knygas, draugai. Kaip jūs žinot, tikiuosi gaunat mailus, jeigu negaunat mailus su mūsų visais pasiūlymais, tai įveskit savo mailą į podcastai.lt puslapį ir mes jums siūsim visas naujienas su naujais podcastais, su naujais įrašais ir su naujom akcijom visokiausiom knygom. Tai su nuolaidos kodu Vadimas, visom audio knygom audiotekoje yra 10% nuolaida. 10%. Tai yra nemažai ir nedaug, sakyčiau taip. Aišku, kada nuo 15 kaina krenta iki 4, bet čia vienai knygai kartą per 2 savaitės, o čia kiekvienai knygai, pavyzdžiui, vietoj 15 jūs sumokėsite 13 PM. Žiūrėkit, 2-3 knygas į mėnesį įsigijat, jau kokį petaką, liaudiškai tariant, jūs sutaupot ir jau galite keletą kavos puodelių įsigyti, beklausant tų nuostabių knygų iš audioteko. Taip. Gerai, grįžtam prie podcastų, draugai. Šiokios tokios naujienos. Pirmadienį paleidom podcastą su Kestučiu Fedirka. Komentarus aš jūs, žinokit, skaičiau. Iš pat pradžių aš nutokiau, kad gali būti būtent tokie komentarai. Kodėl aš nutokiau? Todėl, kad mes, kai darėm šį podcastą, man atrodo, tai buvo dar prieš naujus metus, tai gruodžio pabaiga, berods buvo. Arba sausio pradžia, arba gruodžio pabaiga. Man šitas podcastas buvo labai sudėtingas, sunkus. Ne dėl to, kad žmogus nekalbus, bet dėl to, kad, žinot, kaip būna, vat, sinchronizacija įvyksta. Ką reiškia sinchronizacija? Sinchronizacija, pavyzdžiui, kad jūs maždaug suprastumėt, ką tai reiškia. Sinchronizacija įvyksta tarp manęs ir Nerikos, kada mes darom automobilių apžvalgas, ane? Pokalbis liejasi laisvai, galim vienas iš kito pajokat, paprikolint, viskas faina, informacija, viskas good. Sinchronizacija, pavyzdžiui, tarp manęs ir Petrausko Povilo, ane? Eventus mes vedam kartu, surandam bendrą kalbą, vienas kitą gerai papildom, jums Amerika patiko pagal video, mes ten, aišku, daug žvengėm, bet jūs pagavot bairius, viskas ok. Tai čia aš vadinu sinchronizaciją. Ką aš vadinu, kai nepavyksta sinchronizacija? Tai, kada aš kalbu vieną kalbą, žmogus kalba kitą kalbą. Ar kažkas iš mūsų abiejų kaltas? Ne, tiesiog mes kalbam skirtingais dažniais, skirtingais žodžiais, skirtingo mąstymo esam ir aš bandau visada prisitaikyti. Aš visada bandau prisitaikyti. Vienas iš, sakykime taip, tikslų mano visų podcastų, tai duot žmonėms pasipasakot, papasakot savo pasaulėžiūro, ką jie mano, ką jie galvoja ir taip toliau. Ir aš labai retai, kada vėliuosi su jais į kažkokį tai ginčą, varnį, diskusiją, tokia rimtesnė. Šį kartą diskusijos nebuvo, mano manimo, neįvyko dialogas, buvo klausimas, atsakymas. Buvo labai daug į klausimų neatsakyta, nežinau, kodėl tai buvo parodyta. Ir aš nutokiu, kad kodėl tai buvo padaryta. Ir aš nutokiu, kad, žinokit, jums neužėjais. Pirmieji turbūt 20-30 komentarų, beveik 90% į vienus vartus. Sakėt, kad neįdomus svečias ir daugelis, būtent daugelis iš jūsų ir minėjo tai, kad atsiprašau, aš šiek tiek taip atsistosiu, atsisėsiu. Užsikalbu, žinokit, daug kalbų pastaruoju metu. Jūs pastebėjot, kad neįvyko tos sinchronizacijos, jūs sakot, jo, blema, kažkaip sunkiai klausosi, dar kažkas. Ir po to atsirado daug teigiamų komentarų. Ir aš toksai buvau šiek tiek susimetęs. Aš nežinojau, kaip iš tikrųjų jums sužeis šitas podcastas ar ne. Iš vienos pusės atrodo, kad ne, bet laikai, dislaikai ir pežiūrus sako visiškai ką kitką. Ok, galvoju, ne problema. Sakykim, tam, kad išsitaisyt, aš nusprendžiau, kad reikia paleisti dar vieną podcastą. Mes esam nufilmavę, kaip ir sakiau, apie 20 jų. Suprantu, kad reikia absoliučiai kitokio žmogaus, kaip svečias. Ir mes papostinom ketvirtadienį podcastą su Agota Jakutytė. Su Agota mes susitikom. Pirmą kartą, žinokit, buvo labai įdomus mūsų susitikimas. Ir galbūt kažkas iš jūsų, ypač jaunuoliai, kažką galės iš to mano dabartinio pasakojimo savo pasibraukti ir pagalvoti. Blemba, bet visai neblogai, iš tikrųjų. Dabar žiūrėkit. Prieš gerus 4 mėnesius, man atrodo, galbūt netgi daugiau, tai buvo spalio berods mėnuo, mes dar bazavomės tada Altspace'e, mes sėdėm, dirbam bendroje erdvėje ir aš matau, kad bėga Chihuahua.
Ir aš galvoju, opa, o aš šunis labai mėgstu, šuniukas. Man keturkojai labai daug ką reiškia, labai juos myliu. Aš iš karto tą šuniuką griebiu, aš jį bandau glostyti, tenais viskas faina. Nu, mano tokia yra natūra. Pamatau šunį, iš karto lendu prie to šuns. Ir ateina šeimininkė. Pamatau jauną merginą. Merginą, man atrodo, nu, kažkur maždaug 25 metų amžiaus. Ir mes išsikalbam, jinai papasako apie tai, kuo jinai užsiima, ką jinai daro, kad jinai kuria tikrą kokybišką šuns maistą, kuris yra iš mėsos, plus kažkiek yra daržovių, kas tai yra freeze dried viskas, tai reiškia greitai užšaldoma. Nu, plemba, kas čia su šviesa, labai atsiprašau, tuoj. Nežinau, kodėl, draugai, aš niekada nepataikau su šviesa. Tai arba per daug, ar per mažai tos šviesos, nejaugi čia taip greitai temsta viskas. Tai va, mes su jie išsikalbam, aš supratau, kad jinai daro fainus dalykus ir jinai pasakoja, pavyzdžiui, kad jinai daro tikrus šampūnus. Tai reiškia tikrus, tai reiškia be cheminių elementų, kur šampūnai šunims, kurie nekenkia jiems. Aš galvoju, bleba, labai įdomu, sakau, koks yra brandas. Nu, jinai pasako, Hack the Dog, toks keistas pavadinimas, suprantu, kad orientuojasi į pasaulinę rinką. Galvoju, okei, okay, aš užlaikinau ją ir žinokit, vieną klaidą minį visgi padariau. Jinai buvo tam pokalbių kambary, praleido dar keletą valandų, mes išėjome anksčiau už ją. Ir aš pradėjau scrollinti, žiūrėti, kuo jinai užsiminėja, ką jinai daro, kokias iniciatyvas jinai daro, aš galvoju, blemba, šito žmogaus man reikia podcast'e. Kodėl aš nenuėjau ir gyvai jai nepasakiau, labas Agota, dar kartą klausyk, davai padarom podcast'ą. Kažkodėl aš nepadariau šito pitch'o. Bet praėjus, man atrodo, vieną ar dviem dienom aš jai parašiau Facebook'e į puslapį, sakau, aфиgena iniciatyva, man patinka, ką tu darai, davai padarom podcast'ą. Nu tai va, tai jeigu trumpai, atsiranda po kelių mėnesių Agota priešais mane, mes sėdim, bendraujam, podcast'o metu aš supratau, kad tai yra wow, to prasme, ten kalbam ne tik apie šunis, apie jų mitybą, apie tai, kad šuo turėtų gyventi dvigubai daugiau negu dabar gyvena, kadangi mes maitinam šunis ne tuo, kuo turėtų minti šuo, tai jeigu šuo yra maitinamas įvairiais angliavandeniais, kuo daugiau cukrų, tai realiam gyvenime, realiam pasaulyje šuo negautų tų grikių. Grikių tai čia turbūt dar geriausias atvejis, visokiausio šlamšto, ten ryžių, kukurūzų, krakmolų, visokiausio ir cukrų, o gautų mėsos ir nepasakojo, kad yra toks tyrimas, mes beje linką įdėjom, tikiuosi įdėjom į tą tyrimą. Ir sako, šuo turėtų gyventi dvigubai daugiau. Ok, mes pradėjom po to kalbėti ir apie, iš pat pradžių beros, pradėjom kalbėti ir apie pačią Agotą, apie jos gyvenimą, apie tai, kad jinai dirbo modeliu, jinai sirgo depresiją, jinai norėjo nusižudyti, kaip jinai tai bandė padaryti, patarimų paprašiau jos, nes man labai svarbu tie iš jūsų, kurie žiūrėjo tą podcastą ar dar žiūrėsit, kad jūs praktiškai kažką gautumėt ir jeigu jūs atrandat save būtent tos merginos kailėje, man labai svarbu, kad jeigu jūs esat toj pačioj stadijoje, kurioje jinai buvo, kad jūs gautumėt tą patarimą ir kad jūs pagalvotumėt, blemba, šitas žmogus irgi tą patį padarė, šitas žmogus darė tą, kad išsikapstyti iš tos situacijos. Tai aš visada bandau, kad kuo praktiškesnis būtų mūsų podcastas, kad jisai būtų ne tik įtraukiantis, įdomus ir naudingas, bet kad ir būtų dar praktiškas podcastas, kad galėtumėt kiekvienas iš jūsų pritaikyti, ką išgirdote. Tai va, labai fainas podcastas ir prieš gerą savaitę, žinokit, sėdžiu aš jau šeštadienį berods anksti ryte, pasidaręs kavos kaip ir dabar. Bet jei iš jūsų, kurie mane klausotės, tai žinokit, aš niekur nepradingstu, su garsu viskas okei, aš tiesiog kavos pasidaręs ir geriu kavą su jumis kartu. Ir aš galvoju, ką tokio padaryt sekantį sekmadienį, nes pas mūsų eventas Life Academy workshopas, kad ne tik duoti naudos ir informacinės naudos, bet ir paskatinti kažką tokio gero nuveikti. Ir aš, man taip cink, klikas toksai galvoju, blemba, padarom kažką įdomaus saugoto. Jinai daro įvairius dalykus su šuniukais. Ir kaip tik prieš keletą dienų man kažkur pašmeižavo jos naujas postas, kad jinai buvo su savanoriais arba su draugais, dabar tiksliai nepasakysiu, nuvariusi į Ukmergės šunų prieglaudą. Ir ten padėjo sukalti būdas, išvalyti šunų tuos namukus, pamaitino šunis, pavedžiojo ir taip toliau. Aš galvoju, blemba, padarom tą patį, aš noriu, kad mano bendruomenė būtų stipresnė ir kad ta bendruomenė būtų stipriausia, aišku, kad jos brandulys būtų Life Academy arba Zies Academy, po to, kad būtų mano visi sekėjai, kad jie irgi būtų apjungti ir kad mes kartu darytumėm įvairius dalykus. Ne tik žiūrėtumėm, aš ne tik jums kažką rodyčiau, bet ir savo pavyzdžių rodyčiau, kad aš darau tą ir tą ir tą ir kviečiu jūs visus. Ir jūs ne tik žiūrėtumėt, laikus man dėtumėt, komentuotumėt, kad teigiamai, kada neigiamai ir taip toliau, bet kad mes kažkokį tai, žinokit, paliktumėm po savęs pėdsaką.
Ir aš galvoju, okei, okay, fain, aš parašiau Agotai, sakau, o ką jeigu mes vasario mėnesį, vasario vidury nuvažiuosim į kokią nors šunų prieglaudą ir tenais padarysim gerą darbą. Sako, cool, darom, gerai. Sakau, okei. Okay. Ir žinokit, tai buvo man toks mini skambutis, kad viskas, dabar tikrai jau atėjo laikas ir atėjo laikas vienam dalykui. Tai reiškia, atėjo laikas užbaigti paramos fondą. Paramos fondą aš įkūriau praeitais metais. Praeitais metais įkūriau paramos fondą dėl labai įdomaus įvykio. Sausio, dabar nepamenu, 20 kažkelintą dieną, lygiai prieš metus, aš pradėjau savo turą po Lietuvą, jeigu galima tai vadinti, su tavo Bullshit istorijos seminaru. Pirmas mūsų sustojimas buvo Šiauliai. Aš nežinau, kas įvyko tose Šiauliuose, kodėl atėjo virš 200 žmonių, kodėl ten buvo tokia aфиgena atmosfera, kur aš pirmą kartą buvau pasijautęs taip šiltai priimtas, tai šiauliečiai 5 iš karto duokit, wow, nesitikėjau tikrai. Po seminaro prieina, seminaro metu buvo paklausęs žmogus, uždavęs vieną klausimą žmogus, mes užmotivavom jį, sakykime, nu ten buvo žmogus su negale tam tikra fizinė. Ir mes su juo po to išsikalbėjom po pačio seminaro, po pačio susitikimo ir aš galvoju, blemba, jam reikia pagalbos. Padėti jam nepavyko, nes iš jo pusės, jo ir jo brolio pusės kažkodėl buvo duotas stabdis. Mes turėjom padaryti trumpą video apie žmogų, papasakoti, jisai turėjo savo istoriją ir kam jisai renka pinigėlius. Du kartus, man atrodo, aš pičinau, jie kažkodėl, sakykim, taip nukencinu. Ta prasme, atšaukė šitos susitikimus, nežinau kodėl. Bet tai man buvo stimulas padaryti paramos fondą savo vardu, kad galėčiau aš asmeniškai rinkti žmonės ir rinkti žmonių pinigus, kad pamatyčiau, kokią vertę mes galim sukurti, ant kiek mes esam stiprus, kiek mes pinigų galim surinkti ir kam būtent skirti. Aš nesakau, kad kiti paramos fondai yra geri arba blogi, viskas ok, faina, ten apie Raudoną kryžių turbūt irgi esat girdėję, apie mūsų lietuviškuosius kai kuriuos paramos fondus irgi esat girdėję, kad nes atlyginimus savo išsimoka belin kokius ir taip toliau. Nekomentuosiu, manęs tai neliečia, jeigu komentuoju, tai turiu kažkokį tai sprendimą jums duoti. Tai nekomentuodamas duodu sprendimą, įkūriau savo paramos fondą. Man svarbu, žinokit, iš pat pradžių surasti žmonės arba surasti projektą, kam bus skirti šitie pinigai. Jūs turbūt pamenat, kelis kartus su jumis jau darom gerus dalykus, pavyzdžiui, buvom vieną kartą 17 metais nuvažiavę pas Rėjų tokį, Rėjų Lunecką, man atrodo, Rėjus paramos fondas Altaberos buvo tinklapis. Tai reiškia, reikėjo operacijos ir ausytėj, ir akiai, ir dar kažką. Blemba, širdį draskantis vaizdas, mes darėm tą video, žinokit, žinau, kad pagerėjo situacija Rėjų, bet nežinau, ar iki galo su tais ar ne. Sutvarkė, atsiprašau, su taisyti galima tik tai daiktus. Tai nežinau, ar tinkamą kiekį operacijų padarė ir surinko tinkamą kiekį pinigų. Bet žinau, kad tikrai pagerėjo, po to dar vieną kartą buvom susitikę vienam renginyje, jau žymiai geresnė buvo pas jį situacija. Ir aukojom pinigus, bet man esmė, kad mes iš pradžių surandam šeimą, surandam problemą, surandam kažkokį skausmą, tada aš padarau trumpą video ir aš transliuoju. Ką mes ir darom dabar? Dabartinė problema, sakykim. Vasario 16 dieną mes varom į Utenos šunų prieglaudą. Tam reikia dabar vat išsiaiškinom, su jais susiskambinom, ko reikia. Sako, maisto turi, visko turi, budas turi, žmogus, kuris tai daro iš medžio viską turi, sako, didžiausia problema yra voljerai, reikia voljerų. Ok, tai reiškia, aš sakau, Hebra, mes važiuojame į Uteną 16 dieną, kviečiu visus prisijungti fiziškai, kas norit, o kas nenorit arba ir norit, prisidėkit, prašau, finansiškai. Rinksim pinigėlius, už visus pinigėlius, kuriuos surinksit, įsigysim voljerus, pagelbėsim tam Utenos rajono šunų prieglaudai. Ką aš darysiu iš savo pusės, bent jau pažadu jums daryti. Tai bus paramos fondas, kuris nesieks be abejo finansinės naudos savo. Visi pinigai kol kas bus renkami tik taip per Paysera, tai yra lengviausias būdas, geriausia ataskaita, galima kortelį susikyti, atsiskaityti lengva, viskas faina, įvairius būdai jums pervesti pinigus per visus bankus, terminalus ir taip toliau. Tai visus pinigus, kuriuos surinksim, jūs matysit, aš darysiu ataskaitą, jeigu kartą į mėnesį mes darom Life Academy eventą, kartą per mėnesį mes darom to evento metu pristatymą, kam renkam dabar pinigus ir dar tai viešai visiems ištransliuojam, kartą į mėnesį mes nuvažiuojam pas tą šeimą ir aš jums pateikiu ataskaitą. Nuo pavyzdžiui, vasario 3 dienos iki kovo 3 dienos mes rinko pinigėlius tam, tam ir tam. Surinkta buvo iš viso 1000 eurų, štai visa ataskaita, Paysera's pavyzdžiui ataskaita, ne? Ir štai ką mes įsigijom, arba jeigu šunims, tai įsigijom tiek ir tiek voljerų, įsigijom tiek ir tiek instrumentų, dar kažko, štai jums čekiai. Jeigu mes sakom, renkam kažkokiai tai šeimai vaikų operacijai, pavyzdžiui, pinigėlius. Ok, tai reiškia, štai surinkom 1000 eurų, štai pavedimas šitam žmogui asmeniškai sąskaitą.
kodėl iš karto nevestumėm ir nerinktumėm pinigų tam žmogui į sąskaitą, pavyzdžiui, dėl to, kad kaip ir video metu sakiau, aš noriu pamatyti, ant kiek mes esam stiprus ir aš noriu pamatyti, ar visos mano pastangos nenueina šūnio ant odegos. Pavyzdžiui, jeigu aš sakau, štai šeima, reikalinga operacija, tikrai nežulikai, tikrai surinkė pinigus, padarys operaciją, o nenusipirks naują būdą automobilį arba dar kažką. Ir aš nežinau, kiek jūs suaukojate. Ir pavyzdžiui, jeigu aš darau tokio, vieną video, ten tris postus, vieną live, dar kažką padarau ir iš viso mes surinkam 100 eurų. Aš manau, kad tai yra labai maža suma ir kad energijos ir laiko buvo suaukota daug, rezultatas labai mažas. Arba atvirkščiai, mes surinkam 1000 eurų. Tu suprantu, kad tai yra wow rezultatas. Aš nesu skaičių žmogus, aš labiau kūrybos žmogus, bet man skaičiai yra irgi svarbus. Man įdomu ir svarbu sužinoti, ant kiek mes stiprus, kiek mes galim tai padaryti, plus man svarbu surinktą pinigų sumą pervesti ir pasakyti kiekvienam iš jūsų. Vat. Ir galiu netgi atskaitą, kada bus, pamatysi ten Karolis, Vytautas, Mindaugas, Agnė, Aistė, Viktorija, paukojot pinigus. Kiekvienam iš jūsų asmeniškai dėkoju, jūs prisidėjote. Žiūrėkit, va šitam vaikui bus atlikta operacija dabar, jūsų visų dėka. Šaunuoliai, ačiū Jums, kad esate. Ir taip kaip sniego gniuštės tokiu principu, aš manau, kad viskas išsirituliuos ir mes darysim po pusmečio žymiai geresnius darbus, žymiai didesnių mastų ir aš net nežinau, kur nueis visas šitas mūsų judėjimas. Tai va, draugai, tai va, tokios iniciatyvos, tokie reikalai, tokie planai. Taip, ką dar norėjau Jums papasakot? Apie kelis podcastus, taip, apie svečius, kaip visada aš Jums pranešau, ką esu kalbinęs, turbūt matėte ir Instagram, ir Facebook'e nuotraukas, bet ne visų pašnekovų aš dedu nuotraukas, tai užpratę savaitę biros padarėm podcastą su Vitalijom Vaitkevič, jau pasakojau apie tai, man atrodo, per vieną iš laivų, tai dabar turbūt populiariausias policijos pareigūnas pas mūsų socerdvėj, daug jisai Instagramino, daug jisai Facebook'e postų padaro, laivus kai kada padaro. Man atrodo, kad jisai yra fainas žmogus, jisai geras pavyzdys, jisai nedaro 50, kaip aš sakau, jisai sportuoja, jisai gerai atrodo, jisai šypsosi, jisai gelbėja gyvybės mums ir mes padarėm fainą podcast, aš manau, kad jisai turėtų būti geras pavyzdys jaunuoliams ir ne tik. Po to, šią savaitę, mes antradienį padarėm du podcastus, vienas iš jų buvo su Romualdu Mačiuliu, šiame metu norėjau pasakyti, su Romualdu Mačiuliu. Šitą žmogų aš pažinojau jau kurį laiką, dar labai labai seniai, pačioj pradžioj, turbūt Zilas podcast, jūs rekomendavote jį kaip svečią. Mes su juo susirašėm, bet kažkodėl taip ir nevyko mūsų su juo podcastas. Nežinau kodėl, nesusitarėm dėl kažko. Po to aš jį mačiau, buvau jį sutikęs per pardavimų formulę praeitais metais. Jisai buvo atvežęs tokį daktarą Demartini, apie kurį pakalbėjom, jisai studijuoja visą savo gyvenimą, žmogaus elgesį. Tai aš jį ten buvau sutikęs ir po to prieš keletą savaičių darėm laivą su Sauliumi Bagdonu, jis sako, blemba, kviesk Mačiulį, jisai kietas. Ok, sako, kviečiu iš karto. Tai pasikviečiau Romualdą į draugus Facebook'e, susirašėm ir po kelių dienų jisai jau sėdėjo priešais mane ir mes pabendravom. Vienas keišiausių podcastų, kuriuos jūs tik tai pamatysit, kaip viskas prasidėjo ir kuo viskas pasibaigė, jūs neįsivizuojate. Ta prasme, tikrai čia bus podcastas, kuriame aš daugiausiai žvengiu. Aš labai tikiuosi, kad ir jūs juoksitės daugiausiai. Žvengiu iš tokių labai keistų ir visiems labai turbūt artimų situacijų. Nu, pamatysit, išgirsit, žvengsit tikrai. Ir kuo viskas pasibaigė, ta prasme, kaip pasibaigė pas podcastas, aš netgi specialiai jį sustabdžiau, aš norėjau dar keletą klausimų uždavinėti Romualdui, bet sakau, kad geriau mes neužbaigsim tikrai ir mes užbaigėm ant tokios afigienos natos, kad jūs nustepsit, tikrai, teigiamai nustepsit. Ir tą pačią dieną mes dar padarėm podcastą su dar vienu labai fainu žmogum, daugelis iš jūsų turbūt jį pažįsta, taip pat tie iš jūsų, kurie propaguojat dvasingumą arba užsiimat saviugdą. Tai yra Mindaugas Vidugiris. Su Mindaugo Vidugiriu mes neturėjom šilto kontakto. Aš per šilto kontaktą dasibroviau iki jo ir jisai mums rokai linkėjimai. Jisai mums surinkė podcastą. Su Mindaugu pakalbėjom apie vaikų auklėjimą, bet iš tos pusės, kad ką daryti, jeigu pas tave yra berniukas. Jisai turi 4 vaikus, 2 mergaitės, 2 berniukai. Tai jisai kažkodėl veda... Stovyklas jisai daro. Berniukų stovykla ir vaikų ir
sunų ir tėvų stovyklas, va tokias, ir ten sprendžia įvairias problemas. Tai žinokit, labai fainai pakalbėjom apie Masters of Calm, apie jo rengimą, kaip jisai pasakė, dabar tai buvo festivalis, dabar mes vadinsim tai ne festivalio, o judėjimu. Tai šiemet, man atrodo, jie planuoja apie 2000 žmonių surinkti vienoje vietoje, beje, jeigu kada nors susimąstėt ar buvot masteriuose, liaudiškai tariant, būtinai parašykit komentarą, žinau, kad visada žmonės labai teigiamai atsiliepia apie šį festivalį, nemačiau nei vieno neigiamo atsiliepimo. Tai aš galvoju, kad šis seminaras, festivalis yra toksai labiau, nu, kas man yra dar kol kas nepriimtina, nežinau, apie tokį atsipalaidavimą, apie jogą, apie tokį meditavimą kažkokį, tai man tas nelabai priimtina, aš labiau toks esu veiksmo žmogus, man reikia daugiau, davai darom, ta, važiuojam, kalbam, darom, filmuojam, nežinau, rankom kažką darom, galva, žodžiais kažką darom, organizuojam, nesvarbu, man reikia judėjimo. Kada aš turiu daug judėjimo, aš gyvenu, man yra faina, bet kai man, aš turiu mažai susitikimų, mažiau darbų, mažiau planų ir aš tada suprantu, kad blemba, aš degraduoju, čia kyla mintis paskrolinti teliką, pažiūrėti, ką YouTube ten kokio šlamšto prifilmavo, net ne per savo subscription listą, o šiaip per home ir taip toliau. Tai va, sakau, ar tai tiesa, kad ten daugiau hebra medituoja ir kažkokioje ekstazija yra tokio? Sako, ne, jokių būdų. O, sako, tai yra gerai. Jis man papasakojo, kad ten, wow, koks judėjimas. Tai yra tikimybė, kad aš ten atsirasiu kaip lektorius vasarą, papasakosiu apie mitybą. Ir jeigu netgi aš nebūsiu tarp lektorių, tai aš pasakiau, kad bent jau dienai aš tikrai atvažiuosiu. Sakau, nežinau, ar ilgesniam laikotarpiu atvažiuosiu, nes mano vaikų tada bus apie pusmetis, tai nenorėsiu palikti žmogus. Žmonos su vaiku vienos keliom dienom. Sako, taip, to prasme palikti. Sako, tenais laksto vaikai irgi kelių mėnesių, ten sako, viskas ok, ten bus ir šiemet tipo pažadu ir šiltą vandenį, dušą. Ir viską absoliučiai, visas sąlygas, ta prasme, atvažiuokit su vaiku, bus faina. Tai žinokit, prižadėjau jam podcast'o metu, man toks pasižadėjimas, kad bent jau dieną mes atvarysim, o jeigu bus faina, jeigu viskas bus ok, tai atvarysim ir turbūt ir keliom dienom. Labai tikiuosi, kad mes labai gerai mes praleisim laiką. Tai draugai, tie iš jūsų, kurie buvo jau masteriuose, tai gausi tokį mini dovanėlę, tie iš jūsų, kurie dar nebuvot ir norėsit pirmą kartą apsilankyti, irgi gausi tą dovanėlę. Podcast'o metu sužinosit, kad pirdami bilietus į Masters of Calm šių metų, ten galima parašyti pastabą. Tai parašykit, kad esat nuo Zizo. Sakė, nuolaidos neduos, bet duos papildomos vertės. Papildoma vertė, mano manimu, yra visada geriau negu nuolaidos. Nors pas mus žmonės vis dar galvoja geriau, aš sumokėsiu 30 eurų, 20 eurų, bet nieko daugiau negausiu. O aš esu kitokios nuomonės. Geriau sumokėti 30 eurų ir gaut 50 eurų vertės. O čia tada jau, kaip yra sakoma, geras dylas. Užsikalbėjau. Taip, tai va tokius podcastus sufilmavom, apie viską papasakojau, apie iniciatyvą papasakojau. Ką dar? Apie filmus. Žinokit, filmą norėjau pasižiūrėti penktadienį, šeštadienį filmą, esu pamatęs vieną labai gerą apžvalgą, labai teigiamą įvertintą apžvalgą filmo Žalioji knyga, The Green Book. The Green Book, tie iš jūsų, kurie nežinot, turbūt nežinot, nes nu, tai tokia, sakykime, labai niša. Man atrodo, 50-ais arba 60-ais metais Amerikoje, kaip jūs žinot, vis dar buvo labai prasta situacija su juodaodžiais. Tai buvo išleista tokia žalioji knyga, jinai taip ir vadinusi. Tai yra savotiškas toksai vadovas juodaodžiams, tamsiodžiams, kurioje vadovas, aš pasakau, jo, knyga, kurioje buvo surašyta, kokiais keliais važiuoti po Ameriką, kur yra draugiškos kavinės, kur yra draugiški viešbučiai, barai ir vietos būtent juodaodžiams. Niekam nepaslaptis, kad būdavo ir taip, kad, nu, pavyzdžiui, 50-ais metais tu važiuoji, esi juodaodis, užsuki į kavinę ir tave sumuša, tave gali nužudyti ir netgi policija neįsibrauna kai kuriuose miesteliuose, kai kuriuose valstijose, kaip Mississippi valstijoje, pavyzdžiui, tai būdavo iš vis didžiulis bardakas, KKK klubas, kokus klanas ir taip toliau. Tai buvo būtent sudaryta tokia parašyta žalioji knyga, kur buvo paminėtos visos kavinės, visi viešbučiai, kur yra draugiška būtent juodaodžiams. Tai filmas pasakoja, man atrodo, tikrą istoriją apie vieno bliuzo arba džiazo atlikėja, juodaodė, kuris uždirbdavo nemažus pinigus ir jisai pasisamdė vieną Italijos mafijozą, jeigu galima taip pasakyti, kriminalinio pasaulio atstovą, kad jisai su juo važinėtų po turą ir kad jisai jį gintų. Man tai žmogus, kuris darė tą apžvalgą, yra gan autoritetingas, tai rusiškai kanalas vadinasi YouTube Kino Kritika.
sako, vos ne metų filmas gali būti. Ok, žiūriu, kad atsirado šitas filmas, geros kokybės, įsijungiu, bet žiūriu, kad garsas yra prastas. Buvo nedubliuotas dar, o buvo tiesiog voiceoveris ant viršaus įrašytas, man atrodo, dviejų balsų vertimas. Galvoju, ok, geriau aš palauksiu keletą savaičių, nes ten toks kaip ir mini miuziklas, geriau aš sulauksiu geresnės garso kokybės ir pasižiūrėsiu. Tai draugai, šią savaitę aš jums nieko neparekomenduosiu, ką pasižiūrėti. Pasižiūrėjau ketvirtą seriją True Detective trečią sezoną, jeigu dar neįkalbėjau jūsų pažiūrėti, pogalais padarykit tai, atmosfera, dialogai, personažai, byla, viskas yra faina. Valanda, valandos trukmės serijos. Va taip, aplaižysit pirštus ir sakysit, zizai, duok dar kažką panašaus. Bent jau aš taip tikiuosi, nes daugelis, kas žiūri, sako visi, True Detective, wow, aфиgenas serialas. Taip, na ir viskas turbūt, draugai. Ši savaitė pas mane tokia intensyvi. Primenu dar kartą, draugai, visų laukiu, tikrai, su atvira širdim, su visa širdim, jūsų laukiu šį sekmadienį Life Academy workshop'e. Tie iš jūsų, kurie esat nariai, gali dalyvauti nemokamai. Tapkit Zizai Academy nariu ir pažadu, kad pirmadienį pas mus pasikeičia jau pavadinimas, mes pakeičiam jau tinklapį ir mūsų pasikeičia kainodara. Dabar žiūrėkit, vis dar yra tikimybė, galimybė įsigyti Zizai Academy narystę už 9,90 € per mėnesį. Jeigu įsigysit pusmečio arba metams, sutaupysit netgi 20%. Bet jūs sutaupysit dėl to, kad kiekvieną mėnesį tokiuose didžiuosiuose renginiuose, į kurios bilietai kainuoja nuo 30 ir daugiau eurų, jūs dalyvausit kaip narys nemokamai. Plus jūs galėsit ir galite ir atsivesit kiekvieną kartą vieną svečią nemokamai. Savo antrą pusę, savo šeimos narį, savo draugą, draugę, nesvarbu ką. Kaip Zizai Academy narys. Taip kad tapkit nariais, sekmadienį pasimatysim su jumis ir dar galėsit atsivesti draugą. Jeigu negalėsit sudalyvauti, draugai, tai kviečiu tada live transliaciją stebėt, irgi visi Zizai Academy nariai stebės nemokamai. Ir po to galėsit dar ir įrašą pasižiūrėti, tada, kai jums bus patogu. Pirmadienį mes keičiam pavadinimą, tinklapis mūsų yra paruoštos, viskas pas mus yra paruošta ir kainos mūsų kyla. Pas mus bus trys planai, vienas bus tik tai online, kitas bus online, bet negalėsit pasirinkti visų seminarų, nes jau bus virš 50 seminarų, tai galėsit pasirinkti tik tai keletą, kadangi būtų nesąžinga. Visi žmonės, kurie moka iš visus metus, mato tiek pat, kiek ir žmogus, ką tik naujai įstojęs. Ne? Tai bus vienokia kainodara ir dar bus trečias planas, kur matysit visus seminarus ir dar galėsit atsivest draugą. Tai tas planas kainuos 29 €. Jeigu jūs dabar įsigysit Zizai Academy narystę už 9 €, tai mes jūs automatiškai konvertuosim į tą brangiausią planą. Dėl to, kad jūs buvot su mumis nuo pat pradžių, jūs buvot su mumis anksčiau ir taip toliau. Taip kad draugai, tapkit Zizai Academy nariais, sutaupykit 20%. Kiekvieną mėnesį darysim aфиgenus renginius kaip šį sekmadienį. Ateikit bent jau šį sekmadienį, pasižiūrėkit, jeigu nepatiks, tai tada nežinau, tada tiesiog mūsų keliai turbūt išsiskirs bent jau kuriam laikui, nes tai, ką mes darysim sekmadienį, tiek naudos, tiek vertės, tiek prasmės mes pasistengsim sukurti kiekvieną mėnesį. Kiekvieną mėnesį mes kursim bendruomenę, mes dalinsimės naujienomis žiniomis ir dar socialiai būsim atsakingi kartu su jumis. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad klausėt, pasimatysim po geros savaitės. Tikiuosi, kad susimatysim su daugeliu iš jūsų jau šį sekmadienį, tai arba live erdvėj, tai reiškia, darysim live transliaciją Zizai Academy nariams to evento iš Litexpo, arba netgi labiausiai ir geriausia būtų gyvai. Draugai, padarykim vieną dalyką. Jeigu jūs sekmadienį ateisit pas mane į Litexpo, padarykim štai tokį dalyką. Pasakykit, aš atėjau nuo Zizai on Air. Man bus smagu sužinot, kad jūs atėjot būtent dėl šito video. Viskas, draugai. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad esat. Susimatysim po savaitės. Pirmadienį susimatysim su nauju podcastu, o dar po savaitės susimatysim su nauju Zizai on Air. Ačiū jums. Iki.